Labadiena, aš gydytojas Vytautas Abraitis ir trumpai noriu dar kartelį pakalbėti apie įvairius būdus, kaip truputėlį tą mūsų gyvenimėlį pratęsti, ypatingai, kada dar mes būsime pilna proto. Tam reikia elementarių žinių. Pagal jūsų klausimus aš suprantu, kad galima kalbėti apie aterosklerotinės plokštelės formavimąsi turbūt kiekvieną dieną. Ir tai tų klausimų bus. Tai dar kartą sakau, ir netgi medikų tarpe įsivaizduoja, kad aterosklerotinė plokštelė tai yra toksai kaip, jeigu paimti gyslą kaip vamzduką, tai tokia kaip kažkokia tai padėta bulvė. Ne, taip tikrai nėra, tai yra nesąmonė. Jeigu paimti, kad tai yra pirmasis sluoksnis, tai yra endotelis, kraujagyslės. Antrasis sluoksnis, raumuo. Raumuo arterijos stipresnis, venai silpnesnis, mes to raumens netgi jaučiam tonusą. Trečiasis, adventicija arba serozinis sluoksnis. Pakankamai stiprus, pakankamai galingas. Dabar, kodėl stresas yra pats bjauriausias faktorius veikiantis mūsų kraujagyslės? Netgi bjauresnis už kenksmingesnis tam tikrų žalingus įpročius. Aš jau apie tai esu kalbėjęs, nesismulkinsiu, kokie tyrimai tai rodo. Čia kaip pirmiausiai, pakyla koncentracija kortizolio. Tai yra mūsų antinksčio hormonas, kuris atsakingas už ilgalaikį stresą. Trumpalaikis, katecholaminai, adrenalinas, noradrenalinas, jie pakyla, kada mums reikia staigiai reaguoti į kažką tai, į kažkokį trumpalaikį stresą. Muštis, gintis, bėgti, teistis, žodžiu toksai. Tai yra kortizolio padidėjimas. Jis veda prie ko? Jis veda prie glikemijos padidėjimo. Reiškia, mums įveikti stresą padeda kas? Energija. Energijos pagrindinis šaltinis yra angliavandeniai. Ir iš angliavandenių tai yra gliukozė. Kyla glikemija. Glikemijos lygis kyla. Glikemija tai yra vienas iš pagrindinių mūsų kraujagyslių uždegiminės reakcijos sukėlėjų. Yra taip pat įvairūs toksinai, alkoholis, šlapimo rūgštis, tai yra tiem žmonėm, kurie serga podagra. Bet glikemija yra praktiškai visiems. Aukštas gliukozės kiekis sukelia endotelio uždegimą, ką geriausiai įrodo senesnės kartos diabetikų baigtys su amputuotom galūnėm, ten būna, kad abi kojos žmogui, ranka amputuota, esu pats matęs to žmonės. Dabar, kada jau yra kompiuterinis sekimas, automatizuota, jau be abejo iš tų komplikacijų yra žymiai mažiau, bet hiperglikemija užklijuoja kraujagyslę, paprastai šnekant. Kaip toliau viskas eina? Mūsų organizmas yra labai gerai išdirbta sistema. Ir kada gaunamas signalas, kad yra per daug ilgas kortizolio kiekio padidėjimas, per daug ilgas glikemijos padidėjimas, įsijungia mūsų kepenys ir ima sintezuoti cholesterolį. Mažo tankio lipoproteinus, didelio tankio lipoproteinus, trigliceridus, kurie taip pat yra dar mažesnio tankio lipoproteinai. Reiškia, glikemijos padidėjimas, manykim, kad glikemija į tuos egzotiškus nenukrypkime, padidėja ir cholesterolio kiekis. Mažo tankio cholesterolis nusėda ant kraujagyslių. Ir kaip jisai papuola į aterosklerotinę plokštelę, kaip jinai formuojasi. Mažo tankio lipoproteinai difunduoja per kraujagyslės endotelį gilyn, tarp raumeninio sluoksnio ir tarp endotelio. Tai yra, vidinės savotiškai galima vadinti gleivinė, nors tai nėra tipinė gleivinė, bet tiesiog, kad būtų trumpesnė kalba. Jo difundavimą palengvina kortizolis. Kortizolis sukelia kraujagyslės sienelės pralaidumo padidėjimą. Glikemija, uždegiminės reakcijos, taip pat didina kraujagyslių pralaidumą. Kiekvienas žmogus, kuris gyvenime laikęs skalpelį, žino, kaip skiriasi uždegiminiai audiniai nuo normalių audinių, kaip skiriasi jų elastingumas, jų trapumas. Ir lygiai tas pats yra ir makro preparatuose, operuojant tubovarelinius abscesus, pavyzdžiui, ginekologui. Yra visiškai kitoks operavimas, operuojant paprastą audinį ir uždegimiškai pakitusi. Ir tiek kortizolis, tiek glikemija didina
endotelio pralaidumą ir mažo tankio lipoproteinai nusėda čia. Didelio tankio lipoproteinai surankioja mažo tankio lipoproteinus ir neša atgal į kepenis. Dėl to jie vadinami geraisiais. Jų didesnė koncentracija mažina mažo tankio lipoproteinus. Vat toks vat yra. Ir po truputėlį vienoje vietoje ima kauptis tie mažo tankio lipoproteinai, bet jie ne patys, ne struktūra, ne kažkokie milteliai formuoja plokštelę. Juos fagocituoja makrofagai, mūsų kūno imuninės ląstelės. Tai yra ląstelinė struktūra, paversdami riebalų lašelį savo citoplazmoje, savo viduje. Va dabar aš imu valgyti kažkokį tai riebalą ir jį truputėlį transformavę mano pilve fermentinės sistemos padaro truputėlį kitokiu ir formuoja aterosklerotinę plokštelę. Ji formuojasi čia ir ne po truputėlį gali pūstis. Pučiasi ir kai dasipučia iki pusės kraujagyslės diametro, ji tampa hemodinamiškai reikšminga, trikdo kraujotaką. Ir jei kažkas jums ima pasakot, kaip jie ten beveik kaip su šepečiu pravalo kraujagyslės, tai yra bobučių pasakos, taip niekada nebūna. Iš karto skrolinkit šitą, nes tai yra apgavikai ir jie pasiūlys jums kokį nors kursus ar kokį nors tenais stebuklingą medžiagą, kuri pravalys kažkokį kokteilį absurdišką. Kuo šlikštesnis kokteilis, tuo žmogui atrodo, kad jis efektyvesnis. Ne, taip dėja nėra. Taip pat, mylėjai, dabar ką aš noriu pasakyti, tai nebus buka reklama, bet tiesiog kodėl aš pasidaviau, kaip sakyt, šiek tiek ne tik tai antipapildiškai, bet ir pro. Reiškia, kada mano buvo bendravimas su firmom, kurios kažką tai platina, kai aš pradėjau stumti ant papildų, kažkaip tie žmonės į mane kreipdavosi, kad kažką tai pareklamuočiau. Ir aš pradėdavau nuo paprastos frazės, nuo paprasto klausimo, prašau, atsiųskit visą tikslę sudėtį. Ir nieks man nieko neatsiuntė. Jie pradėdavo man siųsti visokius ten video, kaip ten koks nors žmogus ten, azijietiškos išvaizdos, ar ten koks nors ten indiškos išvaizdos, skaito paskaitas ten šimtam tų klausytojų, kaip ten kokios geros yra ten tos kokios nors piliulės. O sudėties, aš sakau, sudėtį prašau, paskui jau aš galiu perskaityti, galiu paklausyti, bet prašau, nieks man neatsiųsdavo. Vitanus kompanijos organizatoriai, jie man tą atsiuntė iš karto, smulkiai, su visais dokumentais ir net pasiūlė nuvažiuoti į fabriką pasižiūrėti. Dėl to, tai va. Ir žiūrėkit, dabar nuo ko mes, mylėjai, daugumas iš mūsų mirs? Iš kokių pozicijų aš išėjau parinkdamas tuos preparatus? Palauk, aš juos prasiartinsiu. Žodžiu, labai retas, kuris iš mūsų numirsim nuo kažkokios ypatingai subtilios hipovitaminozės ar hipervitaminozės. Labai retas nuo kažkokio labai subtilaus maistingųjų medžiagų disbalanso. Ten, pavyzdžiui, angliavandenių, baltymų riebalų, kažkokio tai proporcijos padidėjimo ar sumažėjimo vieno ar kito sąskaita. Tikrai labai mažai. Labai mažai kas mūsų mirs nuo mikroplastiko. Labai mažai kas mūsų mirs nuo kažkokiu tai, vienkartinių pesticidų ar lakų apsinuodėjimų. Aišku, galima pasistengus, bet būkim realistai. O didžioji dalis mūsų numirs nuo paprastojo bukojo persivalgymo, tai yra kalorijų pertekliaus, nuo paprastojo bukojo nejudėjimo, kas su kalorijų pertekliumi sudaro palankės sąlygas vystytis šitai plokšteliai. Ir, dar įneščiau trečiąjį punktą, nes jis vis dėlto yra svarbus, tam tikri mūsų žalingi įpročiai, tai yra ypatingai rūkymas, ypatingai tas vadinamas veipinimas, garinimas, nes tai yra mechanizmas tam tikras, apie kurį aš vėliau pakalbėsiu, kodėl jis yra pavojingesnis už paprastą buką į Marlboro. Alkoholis, jau nekalbant apie narkotikus, ten žmonės yra tiesiog savižudžiai. Tai dabar kodėl šitos tris? Jie veikia, preparatai Vitanus veikia į visus tris komponentus. Pirmiausia, ašvaganda. Taip, tai yra anksiolitikas ir miegą įtakojantis preparatas. Jis veikia į kortizolį. Yra įrodyta, kad ašvaganda statistiškai patikimai mažina kortizolio koncentraciją kraujyje. Nėra labai lengva žmogui kokios nors meditacijos ar saviįtaigos būdu, autoindukcinio mąstymo būdu, ten mindfulness technologija, nusispjauti viską, kas vyksta aplinkui, nes nerimas mums keliamas
ypatingai profesionaliai. Tai ašvaganda įtakoja būtent kortizolio komponentą. Glikemija. Glikemija įtakoja berberinas ir ne veltui jis yra vadinamas gamtiniu metforminu. Berberinas, natūrali medžiaga iš Lietuvoje puikiai augančio augalo raugerščio, kurio aš 2 krūmus pasisodinau Kulautuvoje. Pagaliau radau, ačiū Valdai jums už juos. Jis glikemiją, sutvarko glikemiją, nepilnai galima pasistengus be abejo ją išlaikyti aukštam lygyje, bet jis įtakoja labai teigiamai. Taip pat berberinas įtakoja cholesterolį. Antras jo pagal stiprumą poveikis. Ciberžolė yra stiprus antioksidantas. Jos poveikis yra toks. Įtakoja cholesterolį, lipidogramos rodikliai ilgalaikio ir teisingo ciberžolės vartojimo metu gerėja. Taip pat ciberžolė yra stiprus antioksidantas. Berberinas kur kas silpnesnis. Ir antioksidantai, jie įtakoja kraujagyslės pralaidumą. Kas yra oksidantai? Aš jau kalbėjau gal porą kartų, labai trumpai mūsų organizme veikiančios labai agresyvios medžiagos, kurios tiesiog sušaudo ląstelės membraną, kai kurios išgyvena, kai kurios neišgyvena ir tas sąlygoja kraujagyslės pralaidumą. Ciberžolė veikia teigiamai. Tiek į cholesterolį, tiek į kraujagyslės pralaidumą. Jeigu yra tokia plokštelė paprasta, jūs nuo jos vargu ar mirsit. Mirštama tada, kai ta jau užaugus plokštelė suplyšta. Suplyšus plokštelė išlaisvina daugybę medžiagų, kurios yra nebūdingos mūsų kraujui, nebūdingos mūsų elementariai kraujo tėkmei. Mūsų organizmas gelbstisi, bando tą vietą apriboti, formuodamas trombą. Ir trombas gali būti per didelis ir užkimšti visą kraujagyslę arba labai didelę dalį tos kraujagyslės. Tai dėl ko? Ir tie preparatai, kuriuos aš jums rodžiau, tiek ašvaganda, tiek berberinas, tiek ciberžolė, jie padeda tą plokštelę didžiąją, jeigu jinai, pavyzdžiui, būtų tokia, padeda užaugti jungiamajam audiniui toj vietoj ir ją stabilizuoti. Jeigu jinai užima ten 15% spindžio, jūs nuo to nenumirsite. Aišku, jeigu ten sumuot po truputėlį, jinai turi būti didesnė. Tai taip jinai tampa iš nestabilios stabili ir jei suplyšti toj vietoj yra žymiai blogesnės sąlygos. Tai mėlyje, iš kur mano ta drąsa ir dėl to, kad tai žmonės, kurie man pateikė visas veikliasias medžiagas. Ir dėl to, kad pagrindinės Lietuvoje lygos yra širdies kraujagyslių lygos, nuo kurių yra mirštama. Tai jau dabar gana garsiai kalbama, jau kiti žmonės įsijungia, kad tai nėra kažkoks, išskirtinai kažkoks nešioks netoks izoliuotas cholesterolio kiekio padidėjimas, ką labai ryžtingai gydo mums preparatais, kurie dėja yra iki gyvos galvos praktiškai. Dėl to ir kol kas rekomenduoju, be abejo, galima ir visiškai nieko nenaudoti, tiesiog susitvarkyti savo mitybą, susitvarkyti savo judrumą, ko žmonės labai nenori daryti, nes trūksta ko? Valios, mielieji. Aš tą labai gerai žinau, nes mano aplinkoje tiek tų tokių žmonių ir dar su kokiu užsidegimu jie šneka, kad taip, aš ten nevalgau, kad tu čia nusišneki. Tai tiem žmonėm, mano minėti preparatai, jie tikrai gali padėti, nes, tai yra truputėlį tokio lengvo laipsnio tinginio išsigelbėjimas. Mielieji, dar vienas dalykas, dabar vienkartinis persivalgymas, persigėrimas, jis nėra toks pavojingas. Tai be abejo, kiekviena ta kalorija nusėda pas mus, pradžiai per kepenis, po to į mūsų paodžio lagaminą ir kitas vietas, kur yra riebalinės ląstelės, yra jų daugybė mūsų organizme. Kad jūs ten vieną kartą persivalgysit, nieko nebus, audringai pasimelskit ir jums viskas praeis. Bet nuo nuolatinio persivalgymo be abejo galima prisidaryti savo nuotykių. Iki mielieji, gyvenkim ilgai ir ilgai prisiminkime savo vardą. Iki.